Komandos tarp Marijampolės Sūduvos ir Kauno Žalgirio, kurios yra įsikūrusios lentelėje. Ten taškų atotrūkis nėra toks didelis ir kiekviena pergalė ir sudėtingos rungtynės laukia Donato Vencevičiaus ir jo komandos, lygiai taip pat kaip ir Kauno Žalgirio ir jų vyriausiojo stratego Eivino Černiausko. Patyręs traumą po rungtynių su Panevėžiu. Čia pavojinga gali būti Kauno Žalgirio ataka. Perdavimas į baudos aikštelę. Smūgis, pataiko kamuolys į varžovą, smūgiavo ten Fabianas Orega. Vėl Orega su kamuoliu. Šį kartą smūgis iš toli ir Ignui Plūkui tenka padirbėti. Pašokęs atmuša, nugriautas. Kauno Žalgiris su kamuoliu, Motiejus Burba. Leo Ribeiro perdavimas nebuvo iki galo sėkmingas, bet pavyksta su kamuoliu atsidurti Fabianui Oregai ir atlieka šis legionierius smūgį link vartų. Nuo dalies Marijampolės Sūduvos žaidėjų Leo Ribeiro. Jo perdavimas į baudos aikštelę, Motiejus Burba, jo smūgis link Marijampolės Sūduvos vartų. Šį kartą pasižymėti nepavyko. Variantas ir bus. Taip ir yra padaroma. Kova baudos aikštelėje dėl kamuolio. Styvas Lawsonas čia. Skersuojamas kamuolys ir krenta pirmasis rungtynių įvartis. Marijampolės Sūduva veržiasi į priekį. 1-0. Čia tribūnos šėlsta. Ploja, stojasi iš savo vietų Marijampolės Sūduvos gerbėjai. Ir Donato Vencevičiaus santūri džiaugsmo akimirka. Na ir aišku, dar kartą bus įdomu pamatyti ir patį situacijos pakartojimą. Sveikina komandos draugai Ibrahimą Seką. Sutelkia komandos kapitonas Aleksandras Živanovičius dabar. Marijampoliečiai su kamuoliu priešininkų baudos aikštelėje. Gerai atšoka kamuolys ir smūgis. Omoris smūgiavo. Dar kartą situacijos pakartojimas. Pataikė tiesiai į Tomą Švetkauską. Tarp Nosa Edokpolo Ivanovičius mūsų ekranuose kaip vienas pagrindinių ginklų mušant kamuolį galvą. Žemesnė trajektorija. Dabar įžaidžiamas kamuolys. Smūgis link Žalgirio vartų ir Tomas Švetkauskas kamuolį. Baltrūnas čia smūgiavo. Ir Baltrūnui perdavimą atliko Sekas. Kauno Žalgirio komanda čia turi tvarkytis gynyboje, nes Sūduva. Čia graži Kauno Žalgirio kombinacija, veržiamasi į priekį, geras perdavimas, Davis Tikaunekas smūgiuoja, bet smūgį atremė Ignas Plūkas, o čia Ignas Plūkas. Klastingas Latvijos smūgis. Pavyko. Pridės, jeigu reikės šiek tiek ir daugiau laiko, ne vien tik tas 4 minutės, todėl ir sakome ne veltui, jog mažiausiai. O čia labai pavojinga situacija ir Antonas Tolordava įmuša išlyginamą į įvartį. Na, aš nebereikalo, turbūt prieš tai čia tiek daug pasakojau, minėjau tuos pavyzdžius prieš Vilniaus Riterius, minėjau pavyzdį prieš Gargždų Bangą, kaip yra leidžiamas papildomas vidurio gynėjas į aikštę ir kaip tai daro Kauno Žalgirio komanda. Ir šį kartą vėl Eivinui Černiauskui šis sprendimas pasiteis. Fabianas Orega. Nosa Edokpoloras. Jo perdavimas link baudos aikštelės. Sūduva čia kamuolį išmuša. Ir gali tęsti kontrataką. Omori leidžiasi į priekį, vienas pats prieš vartininką Tomą Švetkauską. Ir Jusuke Omori plešia galimai 3 taškus Marijampolės Sūduvai, nes laiko čia beveik visai nelieka ir Marijampolės Sūduvos futbolininkai tiesiog sukrenta ant vejos tiesiai priešais Sūduvos Sakalų tribūną ir džiaugiasi, kas čia dedasi tribūnose. Ošia, stojasi, ploja visi, dainos pergalė. Žaidė gerai, kontroliavo kamuolį, išlygino rezultatą. Tas keitimas, kuomet buvo leistas į aikštę Antonas Tolordava, jiems pasiteisino.